Edgarai, sakyk, ar apmaudus toks pralaimėjimas, kad ir kontrolinėse rungtynėse? Tai žinoma, apmaudus po pratęsimo pralaimėti yra apmaudu tikrai, bet kovojom, stengiamės, darėm, ką galėjom. Galėjom, aišku, geriau padaryti ir laimėtas varžybas. Kaip manai, kas nutinka Juventus komandai po didžiosios pertraukos, kad jis pradeda gintis visiškai kitaip nei pirmas du kėlinis? Per pirmą du kėlinį vėl praleido 58, antrą pusę žymiai. Gal per ilgą pergo treneris duoda nurodymus, aktyviau padrasinamus, dėl to pradedam labiau gintis ir norim siek pergalės. Pirmi du kėlinį, galima sakyti, pasiruošimo metu dabar dar sunkus fizinis fonas atsimu. Tai sunku įsivažiuoti iš karto nuo pat pirmų minučių. Kaip manai, ko šiandien pritrūko labiausiai? Viską padarėm gerai, jų lyderis va įmėtė 29 taškus, gal atsakyti nuo 3 taškų, nuo 3 taškų zonos, atkovot keletą kamuolių, iki pergalės tikrai netruko daug, bet yra kaip yra. Turnyre Lietuvoje pirmas rungtynės triuškinantis pralaimėjimas, vėliau po biškį gerėjo žaidimas, čia pergalė, kova su pradėsimu su Liubertu Triumf, tikrai pajėgė komanda. Kaip manai, kaip ta pasirengimo kreivė eina į viršų? Taip, žinoma, rezultatai matomi, kaip dabar buvo Elitui pirmas turnyras, komanda dar turi sužaisti viens kitą pajausti, žinoti, kas ką gali padaryti ir tiek. Ir man atrodo, viskas link sezono bus labai gerai. Pats po metų pertraukos grįžai į LKL, žaidžiu su tam aukščiausio lygio komandą. Kaip pats jautiesi Juventus? Nežinau, kol kas, žinoma, skirtumas didesnis, nes gynybai žymiai didesnis darbas, labai greičiau pavargsti, bet vasarą sportavau, tai kol kas dar fizinė kondicija galiu sau leisti, bet nežinau, kaip bus toliau. Nemažai lemiamų momentų miesto lyderio vaidmens, ar tie metai sėkmingi, labai sėkmingi metai Šakių komandoje tau pridėjo tokio pasitikėjimo ir tikrintumo? Psichologinis pasitikėjimas tikrai atsirado tame, kad yra krepšinis, yra žaidimas, jeigu tu laisvas, jeigu tu gali, tu meti. Jeigu bijai mesti, neikia aikštelė, tiesiog taip. Kaip manai, ko dar trūksta Juventus labiausiai šioje stadijoje pasirinkimo? Laiko. Laiko, nes tikrai komanda yra naujai suburta, nauji žmonės, vien turim kitą pajausti.